Pradžioje žemėje buvo tamsu, todėl kalvis nukalė saulę ir užmetė ant dangaus. Tai tik senas mitas, bet įkaitintoje geležyje, įkalint mintį, žaizdrė svajonė pavirsta apčiuopiama, galima panaudojant šimtmečių išmintį, patirties prakaitą ir kalvio išmonę, kūjo dužiais užkalbant metalą. Nuo geležies žiedo, pražydusio metalo pumpurų, iki mislingo damaskinio plieno lidinio, savo rankomis į gyvenimą gali atnešti bene vienintelio kalvio rankos. Senovės išmintis ir šių dienų mokslo žinios kalviui su metalografiniu mikroskopu leidžia ir pačiai nuringiausią svajonę paversti realybę.